Aš atsiųsiu jums rudenį, svaiginančią puokštę spalvų ir vilties. Ir rugsėjo laiškas, žaismingai sudėjęs, be naktų darganotų, be pikto, be šaltų lietaus ir be ašarų, byrančių skruostais nuo vėjų. Aš atsiųsiu jums jį tokį šviesų, šiltą ir tyrą tik tau. Tau atsiųsiu miškų susimaščiusi žvilgsnį spalvingą ir dosnumą žvaigždėto, beribio ir tyro dangaus. Pažiūrėk, žvaigždynė šiandien sninga. Sninga. Tu primu mano dovaną tau. Ten sudėjau rūkus, nemano pievų ir pražilusius šėmus ryto krantus. Tu primk šią dovaną, dovaną sielai ir papuoškė palankę, kad būtų jauku. Jūs girdėjot dvi dovanas. Pirmoji buvo muzikantų dovana ir antroji buvo nemano pievų dovana jums visiems ir mums kartu. Jas dovanoja jums šis nuostabus kolektyvas, mūsų mišrus rašomo ansamblis, bet jo istorija buvo gili. Jis turėjo kelis pavadinimus, vienas buvo Jūšilas, kitas paskutinis yra Jūrulį, kuris vadinasi nuo 2021 metų, nuo šių metų, ne? Nuo šių metų vadinasi Jūrulį. Jūrulį vėlgi gražus vardas, kildinamas iš senovės Jūrbarko krašto. Tai senasis Mituvos upės pavadinimas, todėl mes siejame tai ir su istorija, ir su mūsų praeitim, ir su ateitim. O ta praeitis buvo tokia, 95 metai, jeigu prisimena, tai buvo gana sunkus metai, ilgai užtrukęs laikas, depresija tam tikra po nepriklausomybės kultūros srityje, kai kolektyvai yra, kai nebuvo kur koncertuoti, kai tiesiog trūko finansavimo, kai buvo visų pradžia. Ir šis kolektyvas susikūrė dėka visiems žinomų fantastiškų muzikantų ir kultūros veikėjų. Tai pirmasis vadovas Šilo buvo Vytautas Partikas, aš net nežinau, kad jo vardas yra Antanas, yra antras vardas. Mes jį tik Vytų Partikų vadindavom visą laiką. Tai nuo 1995 metais, po to nuo 2013 metų pradėjo vadovauti Adolfas Lapė, kuris dirbo su šiuo ansambliu, gal intensyviai dirbo iki 2018 metų, po to vėl viskas nurimo, nutilo, nes atsitiko nelaimės visokios. Ir 20 metais Laura Kirienė perėmė šį kolektyvą, iš kurio štai gimė šis gražus kolektyvas. Gražiai dainuoja, ar ne? Pirmadieną gražiai. Ir kad būtų dar gražiau, ir kad neliūdėtume mes tą liūdną rudenį, pagalvokim apie pavasarį. Siunčiu tau šypseną, lyg paukštę, lyg sienos gyvą šauksmą. Atverk, jei širdis, lūpas, kūna. Pavasaris jau pumper kūnais. Skambės, jau kaip minėjau, nuostabi daina. Jie parašė, jeigu aš tiksliai perskaitysiu, Tordas Džemesonas, ir ši daina skambės iš mūsų jums dar vieną dovaną.